Nuo rašytinės gyvūnėlių kalbos perėsime prie paišytinės ir kviečiu daktarę Jolitą Liškevičienę, Vilniaus dailės akademijos dėstytoją, mums pristatyti vaikiškų knygų iliustracijų vertinimo komisijos darbą, kadangi aš pati dirbau toje komisijoje, tai atidžiai klausysiu ir jeigu bus pasakyta didinė tiesa, aš protestuosiu. Labadiena, čia jau aš kaip suprantu, truputį esu važiuosiu šį pokalbį 2 valandų laikotarpį, perėsime prie apdovanojimus. Ir iš tiesų pasiruošiau šiandien truputį kalbėti, galvodama, kad pasakysiu apie vaikų knygą truputį kitaip, o tiksliau nukreipsiu kitokį žvilgsnį, gal truputį aštresnį, gal truputį kritiškesnį, tam, kad galėtume pamatyti tikrąją knygų meninę kokybę. Nes mes žinome, kad kiekviena knyga, kai jinai išeina, jeigu jinai yra išleista meniškai, tai turi pridėtinę knygos vertę. Šiais metais man teko garbė dalyvauti 2 gražiausiose knygos rinkimuose ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerijoje kasmet rengiamoje gražiausio metų knygų rinkimuose ir atitinkamoje kategorijoje knygos vaikams ir jaunimui buvo paskirtos beveik tos pačios nominacijos. Už iliustracijos buvo apdovanota Lina Dudaitė, o diplomus gavosi Vita Mozūraitė ir Nomeda Marčienė. Taigi, pereinant į mūsų Tarptautinės vaikų ir jaunimo literatūros asociacijos apdovanojimus, verta aptarti atskirai kiekvienos apdovanotos knygos meninę reikšmę. Tik pasakysiu tai, kad šiandienis mūsų darbas buvo labai paprastas. Galima sakyti, kad iš karto išryškėjo pagrindiniai knygų favoritai ir kaip nekeista, iš karto visi komisijos nariai sutarė. Tai reikėjo paskirstyti nominacijas. Taigi gražiausia metų knyga išrinkta Linos Dudaitės iliustruotos brolių Grimų pasakos. Knyga papuošta spalvotomis iliustracijomis ir juodai baltomis vinjetėmis. 18 didelių spalvotų iliustracijų ne tik puošia knygą, bet ir padaro ją solidžia klasikinių pasakų knyga. Dailininkai išlaiko ir net sutvirtina savo braižą, jai būdinga stilistinį ypatumą. Spalvotais pieštukais, akvarele, smulkiomis detalėmis, netikėtais rakursais ir skoningomis detalėmis dailininkė papildo tekstinį pasakojimą, suteikia iliustracijoms charakteringą nuotaiką. Iliustracijos pasižymi labai skoninga spalvinė gama, išraiškingais personažų charakteriais, kurie persmelkia pačios pasakos nuotaiką. Dailininkė pirmiausia reikia pagirti už jos kruopštumą, atidą kiekvienai detalei, už raiškės personažų ir supančių daiktų charakteristikas, kurios pasakoms suteikia ypatingos įtakos. Metų gražiausios iliustracijos yra svarbus dailininkės darbas. Lietuvos vaikų knygų kontekste tai vienas reikšmingiausias 2011 metų darbų. Pasakų iliustracijos nukelia mūsų brolių Grimų laikmetį, daugiau nei prieš 200 metų. Drabužiai, architektūra, kasdieninė aplinka kuria netikėtą to amžiaus atmosferą. Juodai baltos vinjetės prieš kiekvieną pasaką yra kūrybingos ir gan tikslios trumposios pasakų charakteristikos. Iš tiesų, šį kartą reikia sutikti su knygos anotacija, kuris skelbia, kad jūsų laukia nepakartojama kelionė į stebuklingą brolių Grimų pasakų karalystę. Tik čia reiktų pridurti vedamą Linos Dudaitės iliustraciją. Antras reikšmingas įvertinimas tai yra meniškiausia iliustruota metų knyga ir jie tapo šiemet Ievos Babilaitės, Vytauto Landsbergio knyga Kiškus Pranciškus, be abejo, leidykla Dominykus Liubanovas. Šiemet ši knyga pripažinta meniškiausia ir turbūt reiktų trumpai pasakyti apie jos išskirtinumą. Knyga išsiskiria savo koloristiką ir yra vientisa savo sumanymu. Knygoje tarsi tęsiamas vientisas pasakojimas, nepaisant naudojimų monochrominių spalvų su šiltai rudų ir šaltai melinais atspalviais, ji nevirsta monotoniška.
Knygoje dominuoja atskiros grafinės, profesionaliai sukurtos kiškių iliustracijos. Jos vietos akvarele, ryškintos pieštuko ranglimi, apibrėžtos tušu. Čia svarbus pagrindinio personažo, tai yra kiškio rakursai, nuotaikos, išraiškos. Knygoje gausu smulkių kontūrinių piešinukų, kurie turi stipriai pagrįstą jausminį lygmenį. Tai šešėliai ar įvairiausi atspindžiai, kurie nuolatos lydi kiškį keliaujantį per girią. Šios kontūrinės iliustracijos perteikia kiškio charakteristiką, jo amžiną baimę visur besiformuojantiems šešėliams ir netikėtiems jų pavidalams. Knygoje labai stipriai jaučiama Ievos Babilaitės kaip knygos dailininkės ranka. Nuo parinkto knygos formato, kaip priešlapių, meninio šrifto, krečiančio amžiaus rašalo pokštus, šriftas knygoje kai kur perėgo į atskiras iliustracijas. Knygoje aptarti smulkus netikėtų formų piešinėliai sugula į vientisą knygos faktūrą ir kuria nenutrūkstamą pasakojimą apie kiškio Pranciškaus realų gyvenimą. Trečias reikšmingas metų debiutas ir geriausia knyga mažiausiams skaitytojams, jau čia puikiai aptarta ir išversta Manutės Marčėnaitės knyga Lėlė. Tai dvigubas debiutas ir literatūrinis, ir dailininkės vaikų knygų srityje. Nors Manutė yra pažįstama kaip ryškių spalvų keramikė, tačiau čia jie atsiskleidė kaip knygos dailininkė. Jie ir šrifto kūrėja kaligrafė, ir fotografė, ir pagrindinė personažo Lėlės kūrėja, koliažinių kompozicijų dailininkė ir vadybininkė, tarkim, renkant smulkius gamtos reliktus ar parenkant vaikų piešinius. Knyga tampa mergaitės ir Lėlės gyvenimo koliažu, o knygoje pateikiamas vientisas tekstinis ir vaizdinis pasakojimas. Kiekvienoje atlanko dailininkė sukuria judėjimą, iliustracijomis, detalėmis, jautriai apgyvendindama visą knygą, tiksliai parinkdama daiktų ar fragmentus, jungiai pasakojimo vaikų piešinius, namų apyvokos daiktus. Po knygą žiūrovas gali vaikščioti kaip po seną medinį močiutės namą, kuriame daug jaukių kampų, nepažintų palėpės lovų ar baisių rūsio paslapčių. Koliažinis skoningų iliustracijų kūrimas Lietuvoje vis dar yra retas vaikų knygų svečias. Tikimasi, kad tokie pavyzdžiai įkvėps ir kitus vaikų knygų iliustracijų kūrėjus. Vartant knygą ilgėjusiu tik kitokio, labiau gelsvo ir neblizgaus popieriaus, kad knyga būtų dar šiltesnė ir primintų tą nepuošnią mūsų kasdienybę, kurioje randasi patys gražiausi ir reikšmingiausi gyvenimo dalykai. Ketvirta, aš įvardinau ją ketvirtą, o iš tiesų specialioji premija už geriausią metų poezijos knygą vaikams yra skirta knygos autoriui Vladui Braziūnui, tai yra Uosos Ko gyvenimas ir atvirkščiai, tačiau ši knyga labai reikšminga ir knygos meno aspektu, tai dailininkės Sigutės Klevinskaitės kūrinys. Iš pirmo žvilgsnio ji iškrenta iš vaikų knygos konteksto, nes naudoja visiškai kitą meninę prieigą, atrodo per daug santūri ir rimta. Tačiau joje labai aiškiai užkoduotas kitoks, rytietiškas grožio periodikos dėmuo. Dvi stipriai nesutampančios spalvos, kurios turi vienodą intensyvumą, tarsi pasiskirsto į du tik niuansais besiskiriančius ornamentinius raštus, iš kurių susiformuoja kuosos kiaušinis, tobulas simbolis, pradžios ir pabaigos ženklas. Dailininkai kviečia žaisti su knygos gale įdėtų dėlionių žaidimu. Tangrama jau čia nurodė, kad atsiradusią senovės Kinijoje. Vaikai kviečiami kartu su eilėraščiais dėlioti besikeičiantį paukščio pavidalą, nuo gimimo iki mirties. Toks jau tas gyvenimo ciklas. Čia monochroniškumas leidžia tarpti vaiko vaizduotį, piršteliai miklinami dėliojant smulkias detalės ir ruošiantis rašto pasaulį, o kruopštus tinkamo paukščio pavidalo išdėliojimas lavina proto galias. Džiugu, kad mes turime tokios aukštos kokybės žodžio ir vaizdo jungtį, įdomi ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Tikiu, kad Neringos Mikalauskienės išsakyta prognozė, kad tai iš tiesų yra iššauktinė knyga.
Šiame kontekste, iš tiesų knygų apipavidalinimo kontekste, bet tik norėčiau paminėti keletą tokių reikšmingesnių knygų, kurios gal nepateko į apdovanojimus, bet yra įdomus ir svarbios. Tai paminėčiau Kęstutio Kasparavičiaus Sapnų katytę. Iš tiesų Kęstutis yra tikras savo profesijos meistras ir dailininkas, ir rašytojas. Nors dailininko braižas ir kūrybos stilius mums yra pakankamai žinomas, tačiau atrodo, kad jis niekur neklysta. Tai šių metų derlius ar šių metų knyga rodo, kad iš tiesų gali klysti arba gali netyčia suklysti knygos gamintojai. Iš tiesų knyga truputį atspausta neryški, toks matyti spaudos brokas, bet knyga yra šmaikšti ir galima sakyti, kad šį neryškų iliustracijos spaudos broką paaiškina Kęstutio Kasparavičiaus iliustracijose pavaizduotas šuo Punčas, su kurio laikrodžiu atsitiko kažkokia painiava, valandos susikeitė su minutėmis. Matyt, buvo kaltas tas nelemtas Liepos 32 dienos 8-adienis, tai diena, kuri susidaro, kai mes per daug skubame. Todėl verta kartais ir mums pabandyti Kęstučio pasiūlytų vaistų, kurie vadinasi tvarkos mikstūra. Išties Kęstučio iliustracijų šmaikštus stilius, humoras ir jo kūrybai būdingi nonsenso elementai knygą padaro linksmą, filosofinę ir verta tikrai pačių geriausių žodžių. Matyt, mūsų laikas truputį spaudžia, gal truputį reiktų man, aš norėčiau apsistoti ties Virginijos Šukytės knyga Karalaitis ir šunys. Iš tiesų knyga iliustruota mūsų žinomos Irenos Živilės iliustracijomis. Iš tiesų dailininkė kūrė dar 20 amžiaus 90-metį suformuotų savo stiliumi, tapybinės guašu pieštas iliustracijas, kurių kiekviena dažniausiai yra atskiras tapybos kūrinys. Savo kompozicijoms dažniausiai pasirenka beorę, neapibrėžtą erdvę. Jos iliustracijos yra persmelktos nonsenso estetikos elementais. Ir nors pasaka apie dausas ir apie šunis, kurie saugo ir lydi žmogų ne tik šiame, bet ir aname pasaulyje, tačiau patys vaizduojamieji asmenys yra gal per daug apibendrinti, o šunys pernelyg abstrahuoti. Todėl šiandien šios knygos iliustracijos atrodo tik kaip anų laikų knygų iliustracijų aidas, mažiau beturintis sąsajų ir su šių laikų vaikų pasaulio ryškia ir spalvota kompiuterinio judesio persimelkta tikrovė. Taip pat manau, kad gal truputį verta paminėti, išskirti šių metų naujieną, tai Vitos Baltakienės literatūrinį debiutą Peliukas Anicetas. Tai komikso knygelių pavyzdžių sukurta Peliuko Aniceto istorija. Tačiau jį primena ne tikruosius komiksus, o tarpinį jų variantą, atskiras iliustracijas su trumpais literatūriniais tekstais. Lietuvoje tos knygos variantas žinomas ir sovietiniais laikais pamėgto Grigorijaus Osterio prancūziško komikso pavyzdžio parašytas ir Vladimiro Sutejevo iliustruotos knygos Pifonuotikai, su kuria užaugo ne viena Lietuvos skaitytojų karta. Ši Rūtos Baltakienės knyga yra tolimas tokio tipo knygų atgarsis, tačiau Lietuvos vaikų knygų iliustravime vis dar retai pasitaikantis pasakojimo vaizdais būdas. Nors knyga gan patraukli, tačiau mažiau vykęs pats knygos formato sprendimas. Knyga per didelė, nepelnytai išdidintos iliustracijos, per sunkus viršeliai. Galbūt trumpai verta paminėti man, pavyzdžiui, patikusią Algimanto Zurbos knygą Mauricijus mokys gegutę perėti, irgi iliustruota garsios knygų iliustruotojos Rūtos Lelytės. Dailininkė juodai baltomis iliustracijomis pasakoja šuns Mauricijaus draugystę ir vaikų nuotykius. Svarbu, kad knygos iliustracijos glaudžiai siejasi su tekstu, antrina kuriamam pasakojimui. Iliustracijos kruopščiai atliktos, paprastų kompozicijų, tačiau jaučiama didelė pagarba ir meilė pačiam piešiniui.
piešinį. Ir turbūt galima būtų kalbėti ir apie kitas iliustracijas, gal platesnį šių metų derliaus apibūdinimą. Pasižadėjau Kęstučiui pateikti Rubinaitėje, todėl šiandien... Velnių ežerą. Kaip? Velnių ežerą. Velnių ežerą? Gerai, turiu apie Velnių ežerą. Iš tiesų, Linos Žukaitės iliustracijomis mes labai džiaugiamės. Lina kūrė ir tekstą, ir iliustracijas. Tai aišku, didelis privalumas knygai būti vienose kūrėjos rankose. Aš čia turiu omeny jos knygas Du paršelius. Tačiau Velnių ežeras šiemet iš tiesų irgi komisijos narius labai džiugino. Tai yra knyga ryški ir matyt sąmoningai tamsi, nes iliustracijose kuriamas gilumos jausmas, tarsi pasineriama į ežero gelmę, į gelmę, kurioje gyvena įvairūs velniai. Knyga iš dalies būdama ryškia kartu yra ir baugi, traukia savo nuotaiką, nors jos sukurta baugumą mano manymu mažina ir išsklaido vienodus ir mechaniškai visose knygos puslapiuose atkartotas bordiūras, tas rėmas, knygą paversdamas gal kiek monotoniškai. Tai būtų mano toks žvilgsnis. Tai tiek, gal dar kaip.